Sveiki, šiandien tęsiu mūsų pokalbį apie 30 gyvenimo taisyklių. Tai 12 taisyklė. Jeigu nori būti geresnis už kitus, būk. Bet tai tau taip nepasiseks, žinai, lengvai, taip pasinorėjai ir tapai. Ne, tiesiog reikės daug dirbti, mokytis, tobulėti, lavinti įgūdžius ir jeigu tau pasiseks, tu prasimuši ir būsi numeris vienas. Svarbiausia, tikėk, kad tu gali padaryti, bet jeigu tu tik tai tikėsi, bet nedirbsi, nieko nebus. Pirmin, varyk, pasiek rezultatą.